Nem kosztod diák, no? Dabar kol kas žiūriu, neša į pietus, iš tikrųjų turėtų nešti vakarą. Dabar jūsų proga yra atsisukti į miestą, nes po to jau nuo miesto tolyn nuskrisite. Dabar filmuoju, tarp aparatą. Kokią aparatą aš jūsų būtų atsisukti, staigiai padaryti? Aš galiu jį pakotinti, ten jau duoti. Tausi. Gerai. Pešit savo. Ok. Santaka. Pusę kilometrą mes galim patekti, dabar yra 400. O kiek galvojate? Aš esu 5 kilometrų, o 4 kilometrų jau deguonės pusė. Nu, miesto, centro, taip toliau, va, šitie visi vaizdai tik taip, bet aišku, paskui jau tolyną skrenu.